Tęsim aktualių laidą, toliau kalbame su Laurynu Kasčiūnu, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku. Prieš tai kalbėjome su Alvydu Medalinsku iš Ukrainos, iš pietų, kur jau šeimininkauja mieste Rusijos okupacinės pajėgos. Laurynas Kasčiūnas kartu su keliais kolegom buvo savaitgalį vakarų Ukrainoje. Ir Laurynai, sveiki visų pirma. Sveiki. Tai gal keliais sakiniais įspūdžius, ar ne, ką tik grįžote, kaip vakarų Ukraina, jinai jau pasiruošus, jau prieš tankiniai ežiai stovi keliuose, keliai užminuoti, žmonės ginkluoti, koks vaizdas? Žinot, vakarų Ukraina visada yra pasiruošus, juk ten yra ta Ukrainos valstybingumo tradicija ir partizaninis judėjimas buvo bene stipriausias mūsų regione per antrą pasaulinį karą, tai jie visada yra pasiruošę. Taip įdomėmės pirmam posėdį, su kur dalyvavo ir jų kariai savanoriai, jų vadovai, ir miesto Valūnės Vladimiro miesto vadovai. Paklausiu tokio klausimo, kiek žmonių yra pasiruošusių ginti Valūnės sritį? Atsakymas buvo paprastas – visi. Bet tai iš tikrųjų taip ir yra. Ta prasme, visi, kuo mokėtų, kuo galėtų ir gintųsi. Valia priešinės unikali. Aš kartoju ir kartoju tai, kad nežinau, ar yra dar tokia tauta Europoje, kuri taip pasiryžusi ginti savo namus, savo žemę. Daug didesnė problema yra tai, kad jie turėtų įrankius tai daryti. Tai kitaip tariant, tie visi tai reiškia kariai savanoriai, kurie remia reguliarią kariuomenę. Tai yra iš esmės tokie jau beveik partizaniniai būriai, kurie formuojasi iš vietinių medžiotojų, bendruomenių, kurios irgi pasiruošusios ginti savo kaimus, ypač tose magistraliniuose keliuose, per kuriuos verštusi, sakykime, taip iš šiaurės, jeigu nes tuo metu, kai mes buvom, ypač buvo suintensyvėjusios kalbos, kad Baltarusiai gali verštis. Nes iš esmės aš buvau kilometrą iki pasienio su Baltarusija, net mačiau pasienio punktą Baltarusijos. Net tas kelias, kuris anksčiau veikė kaip susiekimo galimybė, dabar yra užverstas smėliu, plytom, kad stabdyti, jeigu kas veržimas. Tai kitaip tariant, ukrainiečiai ruošiasi tam scenarijui ir be jokios abejonės jie žino, kad tik per ten tuos 3-4 kelius gali būti veržimasis iš šiaurės, iš Bresto krypties. Tai jie tikrai yra pasiruošę ir tam matyt žino ir Lukašenka dėl to, ir baltarusų planuotojai dėl to, jie taip jau čia ir spardosi tuose santykiuose su Rusija, kad taip jau strimgalviais nelekia į Ukrainą, nes žino, kad dalis jų turbūt ir paliks šį patą pasaulį, jeigu jau taip veršis. Tai galbūt viskas bus gerai iš to klausimo. Laurynai, tie smūgiai į bazę ar ne, vakaruose jūs spėjot išvažiuoti, žuvusiai sužeisti, visai šalia Lenkijos sienos. Rusai iš esmės vykdo tai, ką jie sako, ar ne, jie prieš kelias dienas įspėjo viceministras užsireikalų, kad bus atakuojami konvojai, kurie iš vakarų į Ukrainą teikia įvairią pagalbą, ar ne, tame tarpe ir ginklus, ir jie tą padaro. Kaip jūs manote, kiek tai gali keisti, reiškia, nuotaikas arba priešingai galbūt mobilizuoti ukrainiečius? Kaip pajutote, kai buvote ten? Na, žinote, vakarų ukrainiečiai, jie savo pajėgas, tas stipriausias pajėgas, yra jau išsiuntę arba ruošiasi siūsti labiau į rytus, padėti Kijevui, padėti kitose erdvėse, tai tas jau yra dar. Kalbant apie šito smūgį šitam poligonui netoli Lenkijos, kaip jūs gerai sakėt, iš esmės tai yra 25 km iki Lenkijos, tai aš tikrai vertinčiau prieš pasirodžius informaciją apie tai, kad bus baudžiamos tos, sakykime, taip, traukiamos tos logistinės grandinės, ar ne, bandoma sutraukyti tiekimą. Tai, bet jeigu taip kalbant žalos požiūrių, tragedija yra žmonių žūtis, tikrai daug žmonių, daug Ukrainos karių žuvo, daug jų sužįsta, bet, sakykime, taip, logistinė prasme arba tiek, kiek ten tos pajėgumų buvo sukaupta technikos, kurių būtų perduota ukrainiečiam, ten kažkokios didelės žalos šią prasme nebuvo padaryti. Tai būtent čia buvo toksai iš tikrųjų bandymas parodyti, kad ką mes galim, jeigu jūs toliau tieksite, tai mes ir toliau tą darysim. Tai čia labai svarbu suvokti, tai yra bandymas įbauginti, bet aš esu tikras, bent jau šito klausimu, tikrai vakarai tęs, Lenkija tęs savo politiką, tai yra tas logistinės grandinės į Ukrainą, į Ukrainos vidų, į gylį, tam, kad Kijevą ginantiems ukrainiečiams, Charkovą ir kitus regionus ginantiems ukrainiečiams ta parama nueitų. Aišku,
galima tikėtis, kad dabar, sakykime, tai bombarduos Rusijos federacijų infrastruktūrą, per kurią juda ta parama. Tas galima, to galima iš tikrųjų tikėtis ir prognozuoti, bet mums darbus reikia tęsti ir negalvot, kad tas, tai jie taip mus ims ir baugins. O dar būtų geriau pasiųsti signalą labai aišku, sakykime taip, kad ta vakarų Ukrainos erdvėje būtų paskelbta neskraidimo zona ir kad už tokius bombardavimus to tiekimo arba humanitarinių koridorių, kas irgi netmeskim, gali būti bombarduojama, ar ne, Rusija būtų atsakinga ir už tai NATO šitos dalykus kontroliuoti. Tai aišku, tam kol kas sprendimai nėra padaryti, bet tikiu, kad galbūt kažkada mes nesitikėjom, kad iš Swift'o atjunginėsim Rusiją, ar ne, kažkada mes netikėjom, kad karinę paramą rimtą ginkluotę galim tiekti Ukrainai, galbūt ateis laikas, kai NATO priims sprendimą ir dėl bent jau dalinės neskraidimo zonos, arba dėl darintesnės prieš raketinės ginkluotės ukrainiečių. Tai šia prasme, sakyčiau taip, kad į tokius veiksmus iš Rusijos pusės reikia atsakyti stipresnę valią, stipresniais sprendimais, neįsigas, neatsitrauktų, kaip tik padaryti žingsnį į priekį, nes tik tokią kalbą Rusijos federacija supranta. Taip, ir NATO oficialūs pareigūnai sako, kad mes darom viską, kad išvengtume karo su Rusija, o Rusija tuo pačiu artėja prie NATO sienos, ar ne, šiuo atveju kalbam apie Lenkiją. Kaip čia matote, Laurinai, rusų strategiją, jie vis mažiau bijo NATO toks įspūdis? Ne, aš manau, kad jie tampa nervus, ta prasme, jie priartėja tiek, kad pajustų, kaip NATO čia elgsis toliau, bet neperžengia ribos. Ar ne? Nuo 25 km iki Lenkijos sienos nedaug, bet vis tik tai yra 25 km, tai nėra Lenkijos teritorija. Jeigu būtų suduotas smūgis Lenkijos teritorijoje esančiam kur nors tranzitinė mazgui logistikos centrui, ne, apie kurį irgi buvo užuomina tą padaryti, na, tai tada, žinokit, viskas tai reiškia, arba NATO įsitraukia, arba ne, nes čia kažkokių tai tarpinių variantų jau būti negalėtų. Kaip jinai įsitrauktų, aišku, irgi klausimas, bet kad jinai jau privalėtų įsitraukti, ir aš manau, tie sprendimai, kuriuos mes kalbam apie neskraidimo zonos, logistinių grandinių apsaugą, tai būtų jau visiška realybė ir mes tikrai matytume visai kitokius NATO veiksmus ir tos pačios ginkluotės dislokavimui prie Ukrainos sienos. Tai šią prasme aš manyčiau, kad jie tai priartėja apie tos raudonos linijos, pasižiūri, kaip NATO reaguoja, bet jos neperžengia. Tai, nes vėlgi aš pasikartosiu, man viena rimta labai diplomatė, dirbanti NATO 40-mečius, yra pasakius, kai mes čia buvom prieš mėnesį NATO centrinėje būstinėje, sako, aš nemažiau mačiau keletą sovietinės Rusijos, dabartinės Rusijos vadovų, visi jie turėtų imperialistinių ambicijų, gal išskyrus kokį vieną Jelciną, bet nei vienas iš jų neperžengia penkto straipsnio kaip Rubikono, nes žino, kad tai yra visai kita saugumo lyga. Tai aš manau, kad čia taip reikėtų matyti šitą situaciją. Na ir, Laurinai, visai trumpai ir jum jau irgi laikas į kitą susitikimą. Ukrainiečių kokios nuotaikos, kaip jie su tais, kuriais kalbėjotės, kaip jie vertina tą pagalbą, ar jie, nes tarkim, pas Zelenskis ar ne, jau viešai yra nusivylęs NATO pagalba, jis jau kalba apie neutralitetą, kurį turėtų garantuoti, nežinau, įstatymai didžiosios valstybės. Tas nusivylimas jis stiprėja ar ne, kaip jūs pajutot? Pirmiausia, jų valia priešintis tikrai tik stiprėja. Pasme, jeigu jie man tai pasakė, jeigu Putinui tai yra, reiškia, na, Ukrainos okupacija per ginkluotojų, Ukrainos pajėgų naikinimą, prie logistikos centrų naikinimą ir, aišku, įbauginant civilius, naikinant, sakykime, civilius objektus, bet tam, kad okupuoti, jam tai yra iš esmės tokia, nu, vat, kaip jis įvardė operaciją, tai ukrainiečiams tai yra naujas tėvynės karas. Tai reiškia, priešintis visi. Bet jie irgi puikiai žino, kad jie priešintis patys savarankiškai. Ir jie supranta, žiūrėkit, sako, nu, uždarykit dangų, tada priešinsimės ilgiau, gal mat, net ir laimėsim. Jeigu dangaus negalite uždaryti, tai tokie daugiau ginklų, su kuriais mes patys tą dangų uždarysim. Tai va tokie normalūs motyvuoti reikalavimai. Tai aišku, jie supranta, jie vis tiek mato tą logistikos grandinės, jie mato, kokius jie ginklus naudoja ir kokie yra ginklai efektyvūs, tai yra ir vakarietiški ginklai, ir mūsų ginklai, kitaip tariant, jie žino, kad jie juos gauna ir vakarai remia, tai negali sakyti, kad na, jie nėra be paramos, ne, bet tiesiog mes galėtume daryti daugiau, kaip čia va, gerai sako, nes dažnai dabar kalbam ir sakom, ką mes nedarysime. Geriau pasakykime, ką mes darysime daugiau dėl Ukrainos gebėjimų gintis prieš šitą stepių vilkolakį. O dėl NATO narystės, tai žinot, nu, taigi kas realistiškai masto, net ir prieš šitą karą visi žinojo, kad narystė NATO Ukrainai
su tais visais išaldytais konfliktais, su Krymo aneksija yra na, sunkiai įmanoma. Tiesiog, aišku, buvo įtvirtinta konstitucija, tai buvo deklaruojama ir taip toliau ir panašiai, bet dabar matosi, kad akcentas daugiau eina į Europos integraciją. Turbūt teisinga, kad šitoje vietoje tauta, kuri 21 amžiuje mirsta su Europos Sąjungos vėliavom arba už tą vėliavą, na, turi teisę turėti kandidatę statusą. Na, tačiau irgi toks, tikiuosi, prabils ir europiečių sąžinės balsas. Dėkui Laurynui Kasčiūnui, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkui už skirtą laiką. Ačiū Jums, kad skiriate laiką Lietuvos ryto televizijai. Jei galite, likite su ja toliau. Iki kitų susitikimų.